Laidą remia Šiaulių techninių apžiūrų centras. Jei abejojate dėl savo automobilio, atvykite pas mus. Pirmiausia, noriu visus pasveikinti su pavasariu, su paukščių sugrįžimo švente. Nors, kaip matom, visur aplink sniegas, bet šiandieną, tai yra paukščių sugrįžimo diena, ir miškų urėdija parodė iniciatyvą, kad nežiūrint, kad ir vėlyvas pavasaris, paukščiams reikia padėti surasti savo vietas, kad jie galėtų kur sugrįžti. Taigi, šiandien ta akcija, skirta paukščių sugrįžimo dienai, bus iškelta čia Antaniškių mūsų parke. 50 inkilų, dalyvaus visos miesto mokyklos, mokiniai, pasižiūrėti, pasidžiaugti galų gale ir po to tą lizdą prižiūrėti, kad neatsirastų kenkėjų, kai kartais būna. Ir tikimės, kad čia paukščiai sugrįžę suras vietą, čia jiems bus gera ir malonu visiems. Mes čia atvykome tiesiog padėti pakabinti inkilus, pabūti gamtoje, kad tiesiog praleisti kažkaip laiką įdomiau. Negu ten mokykloje tarsi, ar namuose prie kompiuterio, kaip kiti mėgsta. Kaip tavo su gamta santykiai? Gerai. Kartais važiuojame į mišką, pabūtum grinam ore. Inkilus? Jo, labai. Su vaikučiais mes labai dažnai užsiimam tą veiklą. Darom inkilus, mylim paukštelius, mylim gamtą. Anksčiau labai tampriai bendravom su miškų pramonės ūkiu, mus aprūpinavo medieną. Dabar, aišku, daug sunkiau yra su medžiagom. O kiek medžiagų gaunam, kiek turim, tiek inkilėlių padarom. Ir pas mus dar akcija ta nevyko mokykloje kaip tokia, bet pavasariop mes taip pat kabinsime inkilus. Kas galėtų jums pagelbėti su tom medžiagom? Na, aišku, galėtų pagelbėti organizacijos įvairios, tos, kurios užsijima medienos apdirbimu. Nu, tai čia būtų ir multimeda, ir miškų pramonės ūkis, aišku, miškų urėdija. Gal jūs labai daug to norėtų medžio? Gal? Nu, mes medžio daug nenorime, šiek tiek. Matot, geriausia gyvena paukšteliai tose gamtiniuose uoksuose vadinamuose, tai galima būtų ir iš rastų padaryti. O ten problema, man atrodo, miške sutelti tokią pagalbą, urėdijai nebūtų. O su vaikais jau jūs pasirūpėsite? Oi, su vaikais jo, jie labai nori daryti, labai nori daro tokius darbelius. Kasmet organizuojami tokie renginiai, inkilų kelimo šventės ir kasmet mes pagaminam ir iškeliam po 451 inkiliukų. Aštuoniuose girnikijose ir medelinė. Tos išvalom ir senus inkilus iškeltus anksčiau, juos sutvarkom, kai kurios pataisom, nes jau dažnai būna taip, kad jau supūna ir nukrenta, arba gamybos proceso metu šitą jie būna, tuose biržėse atsiranda, jos perkeliam į tinkamesnės vietas. Kiekvienas paukščiukas turi savo šitą perėjimo arba lizdo sukimo vietą, vieni neperi inkiliukose, o suka savo lizdus, karklinuose, suka krūmuose, o smulkesni paukščiukai ir šita gyvena, apsigyvena inkiliukose ir pelėdos, ir tas stambesni plėšrieji paukščiai. Nu, tai todėl ir gaminami inkiliukai įvairiam paukščiam pagal vandos dydį, didesnės vandos yra didesniam paukščiam.
Ką čia rankai dar turit? Turim mokinukam, mokyklam tokias ar pažįsti paukščius. Ir padalinsim, duosim kiekvienai mokyklai, kad mokinukai galėtų susipažinti su miškuose ir visumoje gyvenančiais paukščiukais. Šiuo metu paukščiukų yra gerokai daugiau negu buvo prieš 40 metų, nes ir daug ir įvairesnių, jeigu anksčiau būdavo gervės, sutikdavom, tik matydavom praskrendančius ir žasis, ir gervės, tai dabar jų pilnos net miškuose, gervių pilna būna ir visą vasarą, net vasaroja pas mus gervės, o jeigu apie žasis šnekė, tai jau net žalos pradeda daryti. Taip, kad jų tikrai daugėja, o ne mažėja. Nors kai aplinkosauginiai, gamtininkai, nu kažkaip tai lyguistai šitą reaguoja ir jiem atrodo, kad per mažai. Viskas blogai. Aha, viskas jiem blogai, jie kitaip mato truputį. Laidą remia Šiaulių techninių apžiūrų centras. Jei abejojate dėl savo automobilio, atvykite pas mus.